Dažnai girdžiu tokį pasakymą, kad pinigai man nėra svarbus. Ir visiems tiems, kas taip galvojate arba taip sakote, kad pinigai man nėra svarbiausias dalykas gyvenime, pabandykite padaryti labai labai paprastą eksperimentą. Nueikite pas savo antrą pusę, na, tarkim, aš turiu žmoną ir sakau, brangioji, žinai, aš tau turiu prisipažinti, tu man nesi svarbus dalykas gyvenime arba tu man nesi net svarbiausias dalykas gyvenime. Ir pažiūrėkite, kiek ilgai jūsų antroji pusė norės laiko leisti su jumis, ar iš vis norės gyventi su jumis. Lygiai tą patį galite pamodeliuoti tą pačią situaciją, pavyzdžiui, pasakyti savo vaikams ar artimiems žmonėms, sakyti, žinot ką, mylėjai, jūs man nesate svarbus gyvenime, jūs man tikrai net nei svarbus, nei svarbiausi, ten kažkur tai galbūt yra, man jūsų net nereikia, aš galiu gyventi ir be jūsų. Tai vat visą tai, ką sakote apie pinigus, pabandykite pasakyti žmogui ir tiesiog įsvertinkite, ar tas žmogus norėtų likti su jumis ilgam. Jeigu ne, tada jums reikia keisti požiūrį apie pinigus. Nes visa tai, ką transliuojate į pasaulį, į visatą apie tos pačius pinigus, visa tai ir turite. Tai tie žmonės, kurie sako, kad pinigai man nėra svarbus arba jau nesvarbiausi gyvenime, dažniausiai jų ir neturi. Tad jeigu jūs norite pradėti turėti pinigų, pirmas dalykas, kad turite pradėti keisti, tai reiškia, turite pradėti keisti požiūrį. Juk lygiai taip pat kaip ir santykiuose, lygiai taip pat ir su pinigais. Jeigu norite turėti gražius santykius, reikia karts nuo karto nueiti į pasimatymą. Su pinigais tas pasimatymas būtų elementariausiai paimti ir peržiūrėti savo biudžetą, peržiūrėti savo investicijas, ar viskas važiuoja tvarkingai. Karts nuo karto, norint gražių santykių, gerų santykių, juos reikia vystyti. Kita, amerikiečiai turi gerą posakį, make love. Ar kaip daryti meilę, ne? Tai reiškia, tai yra procesas, kūryba. Lygiai taip pat labai protinga būtų išvažiuoti su antra pusė kažkokias tai atostogos, ne, savaitėliai, praleisti laiko kartu ir dviese. Tai, kalbant apie pinigus, galbūt tai būtų tiesiog seminaras ir ar kažkokie tai ilgesni mokymai. Ir tai neužtenka padaryti vieną kartą. Ne, tai reikia daryti nuolatos. Galų gale yra buitis, yra kasdienybė. Tai yra kasdieniai dalykai, ką jūs darote poroje, šeimoje. Lygiai taip pat yra kasdieniai dalykai, ką reikia daryti su pinigais. Tai yra asmeninių finansų valdymas, kasdienis pinigų skirstimas, biudžetavimas ir taip toliau panašiai. Tad pažiūrėkite į santykius su pinigais, taip kaip į santykius su savo antra puse. Jeigu norite sukurti gražius santykius, tam reikia laiko ir tas objektas turi būti svarbus. Vėlgi, teisingai suprasti, nėra teisinga galvoti, ar tai nėra teisingas požiūris, kad pinigai yra viskas pasaulyje, ir tai yra svarbiausias ir nieko nėra svarbiau. Savaime suprantame, kad žmonės, santykiai, laikas, sveikata, yra tie dalykai, kurių tu nenupirksi už pinigus. Bet pinigai sudaro labai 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 svarbią mūsų gyvenimo dalį. Todėl niekada nesakykite, kad man pinigai nėra svarbus ir kad jie man nerūpi. Tiesiog turėkite etišką, tvarią, kultūringą nuomonę apie pinigus. Kad jie yra svarbus, kad jie yra reikalingi ir kad jie sudaro didžiulę dalį mūsų gyvenimo. To neišvengsime. Tai tikiuosi, kad šitas video buvo naudingas ir kad sekantį kartą, kai pagalvosite apie pinigus, prisiminsite, kad pinigai yra svarbus dalykas.